Tęsame laidą Nauja diena. Viešųjų pirkimų tarnybos išvada šiandien teigia, jog nacionalinio stadiono statybų tesimas tampa neįmanomas. Nebegalima laikyti koncesiją tos sutarties, kuri buvo sudaryta. Apie tai kalbame su Vilniaus miesto meru Remigijumi Šimašiumi. Pone Šimašiau, gerą dieną. Labą dieną. Jūs sakote, kad valstiečiai sužlugdė nacionalinio stadiono statybas. Kodėl? Na, tai akivaizdu, kad tas planas toksai arba tokie žingsniai buvo jau nekartą daryti iki tol. Pradėt nuo to, kad europiniai pinigai nubraukti prieš daugiau kaip metus ar ne, kai nubraukti pinigai, buvo tikėtasi, kad nieko neįvyks, mums pavyko pertvarkyti sutartį ir eiti toliau. Vėliau matėme, kad buvo ir švietimo ministerijos tokie keisti inicijavimai į prokuratūras visokie raštai, kuri nors yra projekto partneriai, šiaip visoks vilkinimas. Galiausiai kovo 16 jau turėjom pasirašyti sutartį, ten atiduoti kažkas į FNTT panagrinėti ir galiausiai nieko ne. Nerasta nieko, kreiptasi į viešųjų pirkimų tarnybą su visokiais klausimais ir viešųjų pirkimų tarnyba net neatsakė, kad čia kažkas tai blogai su konkurencija ir taip toliau, bet jinai pasakė, kad čia neva yra ne koncesija, o viešieji pirkimai ir dėl to tas sutartis, tas modelis negali būti realizuojama. Bet kas yra įdomu, tai kad prieš tai du kartus viešųjų pirkimų tarnyba buvo pasakiusi, kad jie net nenagrinės to klausimo, nes būtent tai yra koncesija. O ne viešieji pirkimai. Tai du kartus viešųjų pirkimų tarnyba pasakė vienaip, o dabar pasakė kitaip. Kas pasikeitė per tą laiką, tai aš matau irgi vieną dalyką, kas buvo labai aktualu mūsų visai valstybei, tai nuo praėjusių metų rugsėjo mėnesio viešųjų pirkimų tarnyba nebeturi normalaus vadovo. Tai yra laikinas vadovas, neskiriamas nuolatinis. Ir natūralu, ką aš matau susigūžimą, nenorą priimti tiesiog sprendimus ir dairimas į lūpą kažkam tai iš valdžios. Ir čia apskritai valstybėje didesnė problema, nes aukščiausias teismas neturi pirmininko ir konstitucinis teismas trečdalį teisėjų. Stokoja teisėjų šiek tiek. Nu, tai čia toksai nėra normalu tai valstybėje, o kai nėra normalu, tai susidaro sąlygos manipuliuoti ir žaisti to. Tai aš tai vertinu tik tai taip. Jo labiau, kad ir data vakar tas sprendimas buvo atsiųstas mums antroji dienos pusėje. Tai yra prieš šios dienos teismo sprendimą, kai mes teismą buvom apskundę, kad galbūt panaikinti laikinas apsaugos priemonės, kad kol kas, kol jie nagrinėjo nepasirašyti, tai akivaizdu, kad buvo skubama, kad, o ką, jeigu teismas maždaug leis, o kaip, jeigu ką. Tai čia, baltai siūlai siūta, kad tai yra gal ir nelabai gerai sustiguota, bet vis dėlto akcija, kurios tikslas buvo neleisti Vilniuje pastatyti stadioną. Pirmasis vyriausybės vicekancleris sakė, kad viešųjų pirkimų tarnyba jokios įtakos vyriausybė neturi, tai yra nepriklausomas sprendimas. Kodėl jūs galvojat, kad už to stovi vyriausybė? O kaip, aišku, formaliai pagal konstituciją, tai aišku, kad vyriausybė negali diriguoti viešųjų pirkimų tarnybai, bet yra valdančioji valstiečių dominuojama dauguma Seime ir priminsiu, kad viešųjų pirkimų tarnybos vadovas yra skiriamas Seimo, o kandidatūrą teikia prezidentas. Kaip ten tie santykiai atrodo, tai mes puikiai matom, ar ne, su aukščiausiu teismu, kas įvyko. Tai galbūt tai yra priežastis, dėl ko neteikiamas nuolatinis vadovas, bet dabar nebereikalo sugalvota, kad nelaikinai visi turi vadovauti, o nuolat. Tai kai mes beveik metus turime instituciją be vadovo, tai aišku, kad žmonės yra kiek labiau susigūžę ir nesijaučia labai saugus. Būtų normalus vadovas, tai aišku, kad būtų ir apsauga dėl nepriklausomumo labai rimta. O kol kas, ar nuo vyriausybės priklausome, ar nuo valdančios daugumos, kaip čia mes pažiūrėsime, bet žmonės tikrai nebūtinai jaučiasi saugus ir laisvi Lietuvoje. Ką jūs dabar darysite su tuo viešųjų pirkimų tarnybos sprendimu? Koks yra tolesnis galimas teisinis kelias? Nu kaip, jeigu iki tol buvo visos girnapusės mūsų kabinamos ir mes sakėm, gerai, sunešiuosim ir tas klumpės. Ir sunešiuom ir vieną, antrą, trečią, ketvirtą kartą ir taip didžiai nuostabai daugeliu, tai šiandien turbūt reikia konstatuoti, kad taip, šitas, sakykime, pacientas atjungtas jam kvėpavimo aparatas ir dėja konstatuoti mirti tenka, nes mes negalime dabar jau po šito sprendimo eiti toliau. Taip, mes galime bilinėtis, taip galime dalykus daryti, bet akivaizdu, kad visa kita grius per tą laiką, kol bus ten per du metus išsibilinėjama. Todėl vieną vertus dar kartą pasimatuosim, ar netyčia nėra kokių gaivinimo priemonių, su teisininkais pasitarsim, įsivertinsim, galiausiai dėl nuostolių į teismą svarstam kreiptis, nes tikrai daug nuostolių mokesčių mokėtojų Vilniaus patyrė dėl to. Ir kitas dalykas, be abejo, iš karto nuo ryto sėdam, žiūrim, kurį iš tų planų B aktyvuoti, nes akivaizdu, kad galvojom, kad gali taip įvykti, galvojom, kad gali tekti pereiti prie kito plano, nenoriu dabar apie tai spekuliuoti, nes reikia atsinaujinti jos truputėlį ir žiūrėsim, kur kitur galėtų atsirasti bent jau stadionas. Jeigu ne visas daugiafunkcijos kompleksas, tai yra futbolo treniruokščio aikštės, krepšinio rankinio aikštės, lengvosios atletikos, visas maniežas, visi tie dalykai, kurie tikrai labai reikalingi vilniečiams. Kokio ilgumo tai yra kelias, tas kelias B, apie kurį jūs kalbate? Aišku, kad jisai yra netrumpas. Jeigu darant normaliai, tai užtrunka keli metai, nes vis tiek turi būti
būti architektūrinis konkursas, jeigu būtų viešasis pirkimas, tada turi būti rangos konkursas ir tada porą metų statybos darbai, jeigu lygiai grečiai griovimo darbus perkam. Nes koncesijos kaip tokios, kur yra geriausias variantas, ypač turint omeny, kad Lietuva padalinta į du regionus ir europinių pinigų Vilnius regionas gaus mažiau, akivaizdu, kad koncesijoms reikia daugiau, reikia privačių pinigų pritraukti viešus objektus. Tai koncesijos variantas sunkiai tikėtinas, nes valstybė tokiais sprendimais tiesiog laidoja savo prestižą. Mes kaip ir matėm anksčiau, kaip po Žalgirio arenos kažkada statybos, ne, kaip prancūzai buvo laimėję ir paskui išmesti, po to buvo toks gandas paskleistas, aš patsgi kviečiau koncesininkus irgi dalyvauti tarptautinius į Lietuvos šitoje koncesijoje, tai visi prisimena, a, čia tie patys, kurie tenai taip su mumis pasielgė, po šito atveju bus dar blogiau. Taigi, žiūrint paprastuoju būdu viešieji pirkimai keletas metų, jeigu darant taip grubiai, Be ambicijos, dar ką aišku, galima ir greičiau, jeigu bet kokį projektą pasiėmus ten tipinį, bet nu, nelabai tipinis gerai būtų. Grįžta dar prie tos versijos, kad sužlugdymas šito projekto yra valstiečių darbas. Kokią matote jų galimą motivaciją? Motyvas juk reikalingas šioje vietoje. Nu kaip, ne kartą yra tekę girdėti, kad nacionalinis stadionas bet bus Kaune, nu Kaune, kaip žinia, nu deja irgi užstrigęs yra dėl kitų priežasčių visiškai, bet nu tas motyvas arba tas pats teiginys vis praslysdavo. O šiaip tai aš ne kartą matau tokios na bandymą pirkti savo rinkėjus, nu ir bandymą savo interesus daugiau realizuoti negu nacionalinius interesus ir turbūt tas žaidimas toksai, kad ai čia miestams Vilniui gal ne, galbūt kažkur kitur, tai toksai bandymas parodyti, kad čia tarsi Vilniui kasta. Iš tikrųjų tai ne Vilniui kasta, čia kiekvienam mieste ar miestelėje vaikas, kuris treniruojasi futbolą, jisai turi turėti svajonę, kur jisai žais ir kur jisai galbūt Lietuvą atstovaus. Ir tas tos svajonės atėmimas, tai yra nu, gėdos, tos nenusiplovimas Lietuvos, tai čia yra visos Lietuvos problema. Čia su Vilnium net, nu, ne tai, kad neturi nieko bendro, bet tai yra visai Lietuvai aktualu. Bet aš manau, kad jų protose kartais tai yra ir nebūtinai susiję. Tai aš tikrai kaltinu labai aiškiai valdančiąją daugumą, kad tai yra jų plano dalis. Vieni sąmoningai tai darė, kiti per apsileidimą, kiti kad per nedarimą. Kad Kaune atsidurtų nacionalinis stadionas? Kad, turbūt, kad apskritai nebūtų čia per gerai tam Vilniuje ir gal geriau pabandykim kažkokį būdu nupirkti rinkėjus, vat, bandant įsivaizduoti juos kaip perkamus, nors iš tikrųjų aš tai netikiu, kad tokia yra viena ar kita išmoka padarant ir vat, nu, politinės akcijas darant. Nes dabar einam į skolinimus didžiausius Europoje, o iš tikrųjų krizės metu, kas būtų tobulas variantas, būtų daugiau funkcijos kompleksas, nes tris metus valstybė nieko ir savivaldybė nieko nemokėtų, tai yra sunkiausia laika atsitiesimo iš krizės ir būtų ekonomikos paskatinimo irgi tam tikras veiksnys, o po to pradėtų mokėti raktelius gavusi, ne? Mes kertam tą. Tai man sunku aiškinti, tiesą sakant, motyvus, kodėl, bet aš matau faktus, kad tai vyksta. Kalbant apie viešųjų pirkimų tarnybos išvados turinį, ten sakoma, jog per didelę riziką prisima šią akimirką savivaldybė ir vyriausybė. Kokias jūs rizikas šioje vietoje prisimat, kaip vertinat jų mastą? O, tai yra visos ir statybos rizikos, ir finansavimo rizikos, ir operavimo rizikos, visos rizikos. Ir tą rizikų matricų lentelę mes turime. Ten, jeigu viešųjų pirkimų tarnyba bent jau pažiūrėtų į tai, ir jeigu bent jau savo išvadoje sureferuotų į tai, ką mes teigiame, tai ten būtų pasimatytų viskas. Ir iš tikrųjų tam noriu pabrėžti, kad anksčiau yra pritarusi ir finansų ministerija, tam yra pritarusi centrinė projektų valdymo agentūra, kuri atsakinga už koncesijos, tam galiausiai Europos investicijų bankas yra pritaręs, kuris šiaip bet kur neina, jisai tik tai tikrai atsakingus projektus eina. Tai visas tas rizikų matrica yra pateikta. Ir akivaizdu, kad ir statybos ir operavimo visą riziką apsiima privatus na, koncesininkas. Ir šiuo atveju, ką viešųjų pirkimų tarnyba staiga sugalvojo, net, nu, tarsi net neklausima tiesiai pasakyti, tai yra iš piršto laustas taiga posūkis du kartus prieš tai pasakius priešingai. Jisai, nu, aš vertinu tik tai kaip nu, nekompetitinga arba užsakyta tą išvadą. Ar jūs turit savo atsakymą apskritai, na, kaip įvertinti arba įmanoma įvertinti, kokią riziką prisima šioje vietoje savivaldybė ir vyriausybė, o kokią koncesininkas? Iš tikrųjų tai yra įmanoma padaryti ir mes tą labai puikiai padarę esam ir iš tikrųjų su centrinė projektų valdymo agentūra tikrai kurį laiką ir sklandžiai na, dirbome ir tai yra na, tam tikros formos lentelės, kurias reikia ir užpildyti, nes natūralu, kad tu pradedi statyti didelį dalyką, kuris bus statomas 3 metus, ar ne, o paskui dar operuoti jo reikės 22 metus, ar ne. Tai yra daugybė dalykų, kurie gali nutikti. Gali nutikti ekonominė krizė ar pandemija. Gali, nežinau, kažkas tai ten ekonominį ryšį kažkaip patrukinėti. Gali pritrūkti pinigų. Gali kas nors sugriūti bestatant. Gali projektas būti blogas. Gali daugybė dalykų įvykti. Ir visa tai yra projektų rizikos. Kas mes matome, kad paprastuoju būdu statant Kaune tas ir įvyko, ar ne? Įvyko statybų rizika. Statytojas pats pasirodė, kad nebegali pastatyti toliau, realizavus riziką. Tai mes visas šitas rizikas perleidom privačiam sektoriui. Mes priešingai negu pagal viešosios pirkimus nebūtume mokėję nei euro,
iki pilno objekto funkcionavimo pradžios. Iš tikrųjų, netgi... Kada atsirado toks sprendimas, kai BaltCap atsidūrė projekte? Tai šiuo atveju net nereferuojama ten tiesiai tą BaltCap atsiradimą, jeigu taip žiūrint, tai viešųjų pirkimų tarnybą, bet jisai atsirado tada, kai vyriausybė prieš praėjusių metų savivaldos rinkimus taiga nusprendė, kad europiniai pinigai, kurie skirti šitam projektui, kad juos nubrauksim. Tai mes tada to projekto neatsisakėme, sakėme, nu gerai, vyriausybė nubraukė tos pinigus ar ne, paskiriam juos kitur, tiesa, nu kitur irgi nubraukė dabar jau prieš porą savaičių, tai mes nusprendėm, natūralu, kad teko tos pinigus na, skolintis vienokio ar kito būdu. Tas skolinimasis tai yra būtent privataus finansuotojų atsiradimas. Viskas, vietoj europinių pinigų atsirado BaltCap, kuris finansuoja statybas. Ar esama dar kokių nors atsarginių galimų finansavimo modelių, dar įmanomų modelių šioje istorijoje? Yra tų modelių, bet turbūt šita istorija dėja teisiškai, vėlgi, dar pažiūrėsime su teisininkais labai detaliai, nes vakar vakare tik tai gavom šitos išvadą, tai labai aiškiai pasakoma kompetitinga institucija, na, pagal įstatymą kompetitinga, ne pagal turinį galbūt išvados, kad reikia dėti tašką, tai tas taškas padėtas, tas turtis taip negali tiesiog iš principo važiuoti, o šiaip finansavimo modelių teoriškai gali būti įvairių, tik tai tiek, kad vėlgi grįžtų prie to, kad mums turbūt kaip Lietuvai beliks tik tai labai elementarūs tokie na, viešieji pirkimai, kur iš karto valstybės pinigus leisti privačių lėšų pasitelkimas bus labai labai komplikuotas, ypač jeigu norime į didelius objektus ir tarptautinius veikėjus pritraukti. Tai, kad neliko Europos Sąjungos finansavimo vienu metu, kiek tai padidino naštą? Mums tai padidino, kaip paties projekto, kaip po tokios kainos, jisai nepadidino. Ta kaina, kaip buvo tokia, taip ir buvo. Ten tik tai atsirado niuansai pagal futbolo bendruomenės ir dalinai ir vyriausybės. Beje, vyriausybė visą laiką buvo formaliai to projekto partneris, tik tai tie, kad nesijautė turbūt to partnerio ir kitais veiksmais susiminėjo. Buvo danga aukščiausios klasės įdėta, pakelta klasė, tai dėl to porą milijonų buvo išaugęs projektas. O šiaip padidėjo kaina tik tai dėl to, kad formali kaina 120 milijonai. Jie yra įskaičiuojant ir visas palūkanų kainą per 25 metus. Kitaip tariant, jūs tada buvot priversti skolintis ir dėl to projektas ėmė brangti dėl palūkanų. Dėl palūkanų tiesiog. Bet aišku, vyriausybės sprendimas atsisakyti Europos Sąjungos lėšų išbrangino ilgojo laikotarpio projektą. Išbrangino, bet vėlgi aš nedrįščiau čia kaltinti, kad tą projektą išbrangino, nes kas yra projektas? Ar projektas tai yra pastatymas, ar projektas yra pastatymas ir operavimas, ar projektas yra pastatymas, operavimas ir pinigų pasiskolinimas. Ir čia yra trys skaičiai ir jie, nu, natūralu, kiekvienas yra vis aukštesnis. Ir dar vienas skaičius yra, kurio dažnai spekuliuojama, kad tai yra pastatymas, operavimas, pasiskolinimas ir dar tie pinigai, kurios operatorius gautų iš privačių renginių organizatorių, kurie iš viso nieko bendro su viešais pinigais neturi. Tai tų skaičių mes viešumoje matėm tokią makalynę, tai Europos Sąjungos pinigų atsakymas nepabrangino projektą, pabrangino tik tai pinigus mums tam projektui. Aišku, mes nusprendėm tokius pinigus pasinaudoti su investuotoju. Dabar tai tampas tai kaip viena iš kliučių pagal viešųjų pirkimų tarnybą, nors net ne jos kompetencija tai nagrinėti, kas buvo konstatuota prieš tai. Tai aišku, kad tai yra čia stebuklų laukas ir tai nevyksta šiaip savo. Būkime atviri. Vyriausybė dabar planuoja pati perimti projektą, tai yra Švietimo mokslo ir sporto ministerija kartu su Lietuvos futbolo federacija. Paskutiniais duomenimis iš premjero tai galėtų įgyvendinti. Kaip jūs reaguotumėte į tokį modelį ir kaip reaguotumėte kaip miesto vadovas, jei jūsų mieste tai vyktų? Žinot, apie futbolo federaciją tai galbūt atskira tema. Aš nekomentuosiu šitoj vietoj, bet jeigu vyriausybė staiga atsibudo ir nusprendė, kad jinai nori stadiono, tai ačiū Dievui, ačiū Dievui. Aš tik tai primenu, kad formaliai per visą tą laiką stadiono statyba buvo vyriausybė atsakinga būtent už stadiono dalį, savivaldybė atsakinga už visą kitą, kas yra, tos papildomas aikštis ir taip toliau. Tai vyriausybė visą laiką buvo to projekto dalis, tik tai tiek, kad nesijautė to dalim ir nenorėjo jaustis to dalis. Jeigu dabar premjeras atsibudo ir sako, kad mes padarysim stadioną Vilniuje, ačiū Dievui, premjerė, pirmin, aš laukiu stadiono Vilniuje. Jeigu vieną nukilinot, tai galbūt kitą padarykit. O kiek stadionas išlieka jūsų asmeninė ambicija? Žinot, jeigu taip iš tikrųjų žiūrint, yra daug man ambicijų Vilniaus mieste, kad jisai būtų žinai, tikrai gerai patogus, malonus gyventi ir taip toliau, bet stadionas yra turbūt net ne Vilniaus ambicija, kai Lietuvoje nėra nei vieno normalaus stadiono, o natūralus sostinėje tas ypatingai jaučiasi, tai apskritai yra niekas kitas su Lietuvos gėda. Mes kiekvieną kartą, kai sulaukiam kokios geresnės komandos iš užsienio, nu tai ką, tai nu, taip, po lapais norisi lysti, į tos stadionus vežti, kur ten jie bebūtų. Ir tiesą sakant, vėlgi, netgi Kauno stadionas, jeigu atsiras, jisai neišspręs
su problemu, nes ten yra su bėgimo takais tarp futbolo aikštės ir žiūrėjau, niekas nebežaidžia tokiuose stadionuose normalaus futbolo. Tai yra Lietuvos gėda. Taip, mano ambicija yra nuplauti Lietuvos gėdą. Labai gaila, kad bent jau premjeras kol kas tos ambicijos nebuvo apsiėmęs. Jeigu patikėsime, jeigu šios dienos žodžiu patikėsime, tai ačiū Dievui, aš labai tą sveikinu. Nu, tikėkimės, kad nors nereikės iš medžio jau pažiūrėti Cristiano Ronaldo. Ačiū merė labai už pokalbį. Laida Nauja diena mes netrukus pratęsime ir kalbėsimės apie atrodo atgyjančius kultūros renginius. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.